Шенген и Сука. Фотографию парода. Тогда мы с Малоном Сукива вспоминали фотографию журналиста Юрия Володкевича. Так тикуосы, как Шенгенос Вакарас, будет не тик мусу свечу, как и вейма свечу и дискуссию. Ты асмелис, куя собой сбудрис, бандо пожить наше вверх. Это у меня я насыщу супер. Labai tikiuosi, kad savo mintis išgalvomis apie mažą Lietuvą, kuo žmonės pasidarys šiandieną mūsų svečiai. Juk metro fotografijos žurnalistė Lilija Kolekienė, jis Lietuvos kultūros bendruomenės institutas Mindaugas Sabutis, bei mažokas Lietuvos kultūros žinovas Vytautas Juška. Na, o kad sukurtų mums šventinę nuotaiką, šiandien kartu su mumis yra du dainininkai atlikėjai, tai gerbiama Austė Nakienė ir Regimantas Pranaitis. Tad šį vakarą pakviesiu vieną iš jų pradėti dainą, o kartu sukurtų mums tą mažosios veiklos pasakymą. Dainuoja. Aš kaip įsivaizduoju, kad Martyno Jankaus pasaulis ten, joje toje dainoje nedyra. O pirmoje apskritai apie tą kampą, tą kraštą. Vaikur nužėgliuos, vaikur nulinguos, rausvo vario laivo žėlė. Balto šilko žydlę, ar per jūrelės, ar per marelės, ar į tilžės miestų žyd, kur auk mano mergų. Nei per jūrelės, nei per marelės, tik į dėlžės miestų žy, kur auk mano mergų. Nu, ten mes jūs to kaip ten dainuodavo. O dėl tos antrosios, žinokit, aš tą dainą ir ansamblį dainuodavo viską, bet kartą jau su kūrėnėlį, gal kad žino, tenisininkai tarsi praeitį. Vienai va čia, va, tiesų, arba nesustojo, man sako, sako, žinai, sako, va čia iš Tilto gatvės, va čia karo metu, sako, žiūriu, ateina Martynas Jankus ir pėštės iš savo, tos tėvišės, nu, to, šitą tenisininkai, viską, tai šiai tada sudainuotų, tai, na, žinokit, yra laikas tas, nu, toksai, jis dingsta, iš tikrųjų, čia va ta daina bus. Prieš kalną beržai, pakalnio į klevai, prieš kalną rūgiai, pakalnio į kviečiai, po mano tėvo vartais prasidėd jūrės man. Ai, siuntė, siuntė mane motinėlė, ai, siuntė, siuntė mane senuolėlė, ana marelių krantelio, liepinėlių šiūruo. Kad aš nuvėjau, danę šiūravau, kad aš nuvėjau, danę šiūravau, ir atjojo bernužėlis ant juodbėro žirgę. Neilgai stovėjau, neilgai kalbėjau,
Neilgai stovėjau, neilgai kalbėjau, užbars mane močiužė, kad ilgai užtru. Sakyk, motinėlė, sakyk, senolėlė, sakyk, motinėlė, sakyk, senolėlė, atlėkia narūnėlė, sudrumstė vandė, atlėkia narūnėlė, sudrumstė vandė. Kaip žinia, prieš keletą metų, kai atėjo tas vajus Europos Sąjungos pinigai,
viską pakeiskite į bendrą spektaklį. Ir taip aš einu per tą kraštą ir, ir fiksuoju tą žemę. Fiksuoju, nes noriu, kad jūs juos matytumėte. Noriu, kad jie išliktų. Tai aš gal paskui aš darysiu jums į diskusiją, bet visą pristatau šitą vardą jums visiems ir noriu, kad ateitumėte dar kartą pasižiūrėti į ją. Ir noriu padėkoti kolegai, kad, kad priėmė tą vardą. Ir aš galbūt iš karto norėčiau padaryti tokį, tokį dalyką, aš tiesiog noriu, noriu įteikti katalogus, va, įteikti jums prisiminimui, mano mėlyjams svečiams, kurie kartu sutiko dalyvauti čia ir padėti man šitam darbę. Tai Burgos bibliotekai ir noriu pasakyti, kad Mažoji Lietuva yra mums pati didžiausia. Ir noriu teikti Ingridą Rulienį, kuri yra su manimi.